skaitymo skatinimo specialistai patarė savo vaikams, kūdikiams skaityti nuo pat pirmųjų dienų. Tai visų pirma būdas bendrauti su vaiku, taip pat pasirūpinti, kad jį nuolat suptų kalba, nes būtent girdėdami kalbą, kūdikiai ir vaikai mokosi tos kalbos kalbėti. Labai svarbu iš principo, kad kūdikis arba vaikas girdėtų kuo įvairesnę kalbą. Ir prieš kelerius metus Kalifornijos universitete buvo atliktas tyrimas, kuriame tiesiog patirinėta, kuo skiriasi paveikslėlių knygų kalba nuo tėvų pokalbio su vaikais, kūdikiais, kaip jie kalba. Ir paaiškėjo, kad paveikslėlių knygų kalba yra porą kartų maždaug turtingesnė negu įprasti tėvų pokalbiai su vaikais. Ir mes žinome, kad kuo turtingesnė kalba vaikai girdi, tuo platesnis jų žodynas tampa ir tai turi įtakos jų vėlesniems mokslo pasiekimams, vaizduotei ir taip pat apskritai ateičiai. Paveikslėlių čia knygos labai labai svarbios dėl to, kad jos yra praktiškai pirmoji vaiko pažintis su knyga kaip daiktu, knyga kaip literatūra, pasakojimu ir taip pat vizualiaisiais menais. Taigi, kas yra tos paveikslėlių knygos, kaip jas apibrėžti? Tai paveikslėlių knygos yra toks kultūros reiškinys, labai daugiaprasmis ir, sakykime, dvilypis. Nes nesutariama yra, ar tai yra literatūros žanras, ar vizualiojo meno forma. Vaikų literatūros kontekste tai yra gausiai iliustruotos knygos patiems mažiausiam vaikams, galbūt dar neskaitantiems vaikams. Tačiau kai kurie dailininkai teigia, kad tekstas šiose knygose vaidina antraeilį vaidmenį. Istorija yra kuriama būtent per iliustracijas. Taip pat jie pabrėžia, kad tuo požiūriu tai nėra literatūra, kaip literatūra suprantama kaip meno rūšis, kur dominuoja žodžiai, nes žodžiai čia nedominuoja. Na ir abu šitie požiūriai sutarė dėl to, kad čia yra labai svarbu istorija, pasakojama istorija arba naratyvas. Ir tuo šios knygos skiriasi nuo abecėlių iliustruotų, nuo knygų žaislų, nuo knygų mokančių skaičiuoti, kuriuose istorija yra nepasakojama, nors iliustracijų taip pat gausu. Na ir šios du požiūrius jungia kompromisinis variantas, teigiantis, kad ir iliustracijos, ir tekstas čia vaidina lygiareikšmį vaidmenį. Na ir paveikslėlių knygos yra dvi plotmės – teksto ir iliustracijų. Ir šiuo atveju svarbu pabrėžti, kad galioja formulė 1 plus 1 lygu ne 2, o 3. Nes teksto ir iliustracijų dermė šiose knygose generuoja daug daugiau reikšmių ir prasmių negu tiesiog teksto ir tiesiog iliustracijų. Jos tarpusavyje yra nedalomai susiję, tai yra arba papildo vienas kitą, arba iliustracijos dar ir funkcionuoja savarankiškai, kurdamos atskiras savas istorijas. Na ir paprastai žodžiais tariant, tai, ko nepasako tekstas, parodo paveikslėliai, o tai, ko neparodo paveikslėliai, pasako tekstas. Na ir su tuo susijusi paveikslėlių knygų skaitimo strategija, kad čia reikia skaityti ne tik tekstą, bet ir iliustracijas. Ir to reikia išmokti. Kadangi neturime laiko plėstis apie tai, kaip reikėtų kalbėti su vaikais apie paveikslėlių knygas, kaip jas skaityti, labai rekomenduojame leidinį Skaitykime savo vaikams, vadovas tėvams turintiems vaikų iki 6 metų. Jį galima rasti bibliotekose arba nemokamai susirasti svetainėje Skaitymo metai LT. Jame žingsnis po žingsnio paaiškinta, kaip skaityti su konkretaus amžiaus vaikais. Taigi aš turiu tipišką paveikslėlių knygą patiems mažiausiam vaikam. Tai Nadios Kovaliovos Meškis ir žasis. Knyga, kuri vienais metais dalyvavo metų knygos rinkimuose, taigi išskirta kaip viena reikšmingiausių metų knygų. Ir jos ypatybė ta, kad yra tipiška paveikslėlių knyga su labai nedaug žodžių. Vos keli žodžiai puslapyje ir ją galima duoti vaikučiams nuo 0 metų. Ką reiškia nuo 0 metų, kaip jie tik jau paauga ir pradeda čiupinėti daiktus, gali jos pavartyti arba paturėti rankose. Tai knyga funkcionuoja kaip pažinimo objektas, kaip pasaulio tyrinėjimo objektas ir jau tada gali jie pradėti tas knygas vartyti. Tekstas tai yra tarsi ledkalnio viršūnė, nes čia pasakoma labai nedaug, o pats turi iš paveikslėlių istoriją sekti sau. Ir dažnai labai tai yra humoristinis santykis su tekstu. Vat čia, pavyzdžiui, pasakoma, kad žvėreliai seka pėdomis, o paveiksliukai parodo, kad seka savo pėdomis. Ir tai yra labai juokinga. Knyga apie draugystę, tai kas yra svarbu visokio amžiaus vaikams. Tai yra viena garsiausių knygų pasaulyje, kur gyvena pabaisos,
parašyta ir nupiešta amerikiečių autoriaus Mauricio Standako. Jai yra jau daugiau negu 50 metų. Didelė laimė, kad pagaliau, maždaug prieš porą metų, mes ją išsivertėme ir išsileidome Lietuvoje. Šioje knygoje pasakoma apie Maksą, berniuką, kuris buvo labai labai pašėlęs ir mama taip supyko ant jo, kad jis jos neklauso, kad nuvarė jį miegoti į savo kambarį ir dargi be vakarienės. Maksas buvo toks įsiutęs, nubėgo į savo kambarį, o ten staiga įvyko magiška transformacija. Pradėjo augti medžiai, atsirado vanduo, jis pradėjo keliauti ir atsidūrė saloje, kur gyveno pabaisos, kaip ir sako pavadinimas. Vienas sluoksnis yra tai, kad jinai žaidžia. Kalba apie vaiko pyktį, bet kitas sluoksnis kalba apie tai, kad vaikas nesugeba įvertinti tvarkos reikšmės motinos tokių pagrumojimų, o atsidūręs saloje su pabaisomis, kurias užvaldo ir tampa jų karaliumi, jis taiga supranta, kad ta atsakomybė, kad tas pabaisų prižiūrėjimas nėra toks lengvas dalykas. Ir kad jis visai nori grįžti namo pas savo mamą, kad iš tikrųjų namuose ji ne tik bara, bet ir juo labai rūpinasi. Ir šios knygos pabaiga labai labai graži, tas vaiko ir mamos susitaikymas. Jis parodomas netiesiogiai, bet tokį gražų pirago gabaliuką. O mano rankose paveikslėlių knyga, kuri priklauso atskirai paveikslėlių knygų kategorijai. Angliškai jos vadinasi Sophisticated Picture Books. Lietuviškai verčiant reiktų sakyti sudėtingos ar sudėtingesnės paveikslėlių knygos. Ir jos pasižymi tuo, kad yra labai daugia prasmės ir daugia sluoksnės. Prasmė čia kūrė kelios medijos arba keli lygmenis. Pavyzdžiui, šios knygos atveju, ir labai įdomu ją patyrinėti, tai yra tekstas, vienas lygmuo, yra paratekstas, tai yra visokie pašaliniai užrašai iliustracijose, yra iliustracijos, kurios net kartoja istoriją, bet gerokai ją išplečia ir suteikia gelmės ir konteksto, ir dar yra fonas, labai ypatingas šios knygos fonas, kuris vėlgi kuria papildomas prasmes. Šios knygos autorius Šonas Tanas yra šiuolaikinis dailininkas iš Australijos ir manau neperdėsiu, jeigu pasakysiu, kad jis yra absoliučiai genijus. Jis yra Almos, tai yra Astridos Lindgren premijos laureatas ir galybės kitų premijų laureatas, bet Alma yra tokia kaip ir pagrindinė. Na ir jo tas stilius apibūdinamas kaip priemiesčio surrealizmas. Tai reiškia, kad čia labai daug technokratinio pasaulio, šiuolaikinio, labai mažai gamtos, bet ir temos jo yra labai aktualios šių dienų žmonėms. Tai yra ir gamtos niokojimas, ir susvetimėjimas visuomenės, ir pabėgėliai, ir technikos įsigalėjimas, ir taip toliau. Na ir pagal šią knygą 2013 metais buvo pastatytas animacinis filmukas, tuo pačiu pavadinimu Prarastas daiktas, ir tas filmukas pelnė Oskarą. Tai manau, ir knyga Oskaro irgi verta, tik niekas jų nedalina. Rankose turiu labai gražią paveikslėlių knygą Drambliai į svečius, parašyta Evelinos Daciūtės ir Ingos Dagilės. Tai knyga pasakojanti apie dramblių šeimyną, didelę 10 asmenų, kurie nusprendė vieną dieną eiti svečius. Bet pakeliui nutinka taip, kad kiekvienas iš jų suranda įdomesnį dalyką. Močiutė pakeliui sutinka draugės ir nusprendžia pasilikti su jomis, mažasis drambliukas užsižaidžia su beždžioniukais, o galiausiai į svečius nueina viena vienintelė mama. Tai iš tikrųjų tokia paprasta, žaisminga istorija, bet kas įdomu, kalbant apie šią knygą, kad jinai derina ir grožinį knygos pradą kartu su pažintinė funkcija. Knyga moko skaičiuoti vaikus nuo 1 iki 10 ir nuo 10 iki 1. Šie skaičiai labai patraukliai pateikti vaikui, nes jie išryškinti kitokiomis spalvomis užrašyti ir kiekviename puslapyje pabrėžiama, kiek liko tų drambliukų, kiek eina, buvo 10, dabar 9, dabar jau 8. Tai tokia paprasta ir žavi knyga. Taigi, aš turiu rankose tiesiog legendinę paveikslėlių knygą, vieną žinomiausių pasaulyje. Ji yra išversta į 53 kalbas, parduota jos yra apie 28 milijonus egzempliorių. Ir tai yra Semo McBratney ir Anitos Jaram knyga, ar žinai, kaip aš tave myliu. Ir tai knyga, kuri tiesiog nuostabiai tinka šeimyniniam skaitimui.
tai reiškia, kad tėveliai gali skaityti tekstą, o vaikai gali tyrinėti iliustracijas. Ir dar vienas labai įdomus šios knygos bruožas arba savybė yra tai, kad ta frazė žinomoji, kurią labai mėgsta kartoti vienas kitą mylintis žmonės, myliu tave iki mėnulio ir atgal, atkeliavo būtent iš šios knygos. Tik ne visi tą žino. Čia knyga, kur paveikslėliai labai atskiros istorijos nevaidina, jie daugmaž tekstą papildo, bet yra labai gražus ir labai tinka tokiam šeimos skaitimui, nes tiesiog alsuoja namų jaukumu. Rankose laikau dar vieną Astridos Lindgren premijos laureato knygą, tai yra Wolfas Elbruchas ir jo knyga Antis, mirtis ir tulpė. Žinau, kad tėvai vengia knygų vaikams pasakojančių apie mirtį arba kitus labai labai sudėtingus, skaudžius dalykus, tačiau šita knyga nei skaudi, nei skaudinanti, nei dirginanti, na iš tiesų kviečia švęsti gyvenimą, nors kalba apie labai rimtą dalyką, apie mirtį, bet kartu ir apie amžinai gyvenimo ir mirties ciklą. Čia kalbama apie antį, kuri vieną dieną sutinka mirti ir labai išsigasta, bet žingsnis po žingsnio, diena po dienos, jos susidraugauja. Tai filosofiška knyga kviečianti ir vaiką, ir suaugusį pagalvoti apie tai, koks yra gyvenimas, jo neišvengiamybė, bet kartu ir grožį.